Аллилуйя. Хочу Иисусу середке. Приглашаю всех. У нас прекрасная атмосфера. Папа нас любит. Аминь. Аллилуйя. Папа нас любит. Бог любит. Он любит без условий. Независимо от того, как ты себя вел. Он любит. Он любит. И если ты искренним сердцем приходишь к Нему, Он восстановит тебя. Он поднимет тебя. Он исцелит тебя. Потому что Он Бог восстановления. Он Бог исцеления. Потому что Его любовь приносит жизнь. Его любовь приносит свободу. Его любовь приносит радость. Аминь. Мы любим Тебя, Господь. Мы поклоняемся Тебе, любимый. Мы открываем свои сердца. Мы устремляем свой взор на Тебя, Господь. В это утро мы говорим, что нам ничего не нужно. Мы хотим только Тебя. Мы хотим быть в Твоем присутствии. Мы хотим наслаждаться в Твоем присутствии. Мы хотим видеть Твое лицо. Мы хотим погрузиться в Тебя. Только видя Твой образ, мы изменяемся, мы трансформируемся в тот же образ. Мы дети Твои. Мы дети Твои. Отец Небесный, мы славим Тебя. Мы поклоняемся Тебе. Погрузись в Него. Погрузись в Него. Просто погрузись в Него. Посиняки, посиняки, посиняки ее повима, посиняки ее ширки, посиняки ее мейле, посиняки и бегалиня мейле. Твоя любовь бесконечна, Твоя любовь поднимает, Твоя любовь восстанавливает, Твоя любовь приносит жизнь, приносит радость, приносит свободу. О, Иисус, мы славим Тебя.
место наполнится свободой. Пусть это место наполнится жизнью.
Mes atnešam visą šlovę tau štai vietoje. Visą šlovę tau, Dieve. Tegul kyla šlovė tau, tegul kyla giesmės tau, tegul kyla maldos tau. Tegul kyla, Dieve, tegul kyla iš dvasios. Tegul kyla, tegul tai pasiekia tavo ausis, Dieve. Mes mylim tave, Dieve. Tu esi mūsų karalius. Tu esi mūsų karalius. Tu esi vienintelis. Tu esi mūsų karalius. Tu esi vienintelis. Mes matys jį kiekviena akis, jis visagalis. Kiekvienas žemė šioj lensis prieš jį, kiekvienas kelias klausis prieš jį, nes jis karalius. Matys jį kiekviena akis, jis karalius.
žemė ir dangus. Šlovina savo karalių, šlovina savo karalių, visa žemė ir dangus. Šlovina, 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 visa žemė ir dangus. Šlovina, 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 šlovina.
Поклоняйся Ему. Поклоняйся Ему. Он достоин всей хвалы, всей славы. Он достоин. Он единственный, который достоин всей славы. Поклоняйся Ему, отдавай Ему честь. Говори Ему про свою любовь. Говори Ему, притягивай Его сердце на эту землю. Проси, чтобы Он двигался, чтобы Он стал ближе, чтобы изменил все в твоей жизни, чтобы Он поднимал тебя на новые уровни, еще ближе к себе. Поклонись Ему. Он царь. Он единственный достоин всей славы и всей хвалы. Ты один достоин всей славы. Иисус, мы поклоняемся Тебе, мы славим Тебя, мы любим Тебя. Ты единственный, Ты единственный. Нет другого, как Ты, нет подобного Тебе. Мы отдаем Тебе всю честь. Мы поклоняемся Тебе. Ты один достоин. Ты один достоин, мой Бог. Ты один достоин. Аллилуйя. Любимый, спасибо Тебе за все, что Ты делаешь на этой земле, Бог. Спасибо Тебе. Спасибо за Твое движение, за Твою глубину, за то, что Ты меняешь наши судьбы, Бог. Я благодарю Тебя. Дух Святой, двигайся, работай с нами, открывай новое. Спасибо Тебе, любимый. Амен. Амен. Šiandien man atiteko garbė pamokslauti. Сегодня мне выпала честь проповедовать. Tai nebus ilgas pamokslas, Это не будет длинная проповедь, nes man reikia vaiką maitinti. потому что мне надо кормить ребенка. Tai va. Tema yra iš tikrųjų rimta. Тема на самом деле серьезная. Paskutiniu metu sklando transformacijos vėl tema. И в последнее время идет тема трансформации. Matyt, mes kažko tai nedadarėm. Может быть, мы что-то не доделали. Ir jinai vėl grįžo pas mumis. И она снова вернулась. Jinai iš tikrųjų niekada mūsų nebepalieka, nes tai yra iš Хотя нас никогда и не оставляла. iš etapo į etapą, Это этап из этапа в этап, iš pakopos į pakopą. из уровня в уровень. Šiandien gal labiau noriu pašnekėti tiems, Я хочу сегодня поговорить тем, kurie pradėjo eiti которые начали идти, ir
sustojo. и остановились. Pavadinkim sustojo, nors jie galbūt ir lanko, ir daro, Давайте ir назовем visa kita. это, что остановились, хотя они, может быть, что-то делают, они посещают. Tiesiog kalbu su tais, kurie atsisakė transformuotis, Просто хочу поговорить с теми, кто отказались трансформироваться, kurie susidūrė su tuo, которые столкнулись с тем, tai iš jų pareikalavo kažko tai daugiau negu jie и tikėjosi. это из них потребовало больше, чем они думали. Ir jie tiesiog tam tikras pauzes padarė ir taip ir lieka. И они сделали определенные паузы, и они так и остались. Galbūt jie viduje širdį pasakė, man užteks, aš esu Может быть, они в išgelbėtas, своем сердце сказали, мне хватит, я вас спасен. bet kokiu atveju aš pabandžiau, man neišeina. В любом случае, я попробовал, но у меня не получается. Ir galbūt jie tai kalba savo po nosimi, galbūt jau dalinasi su kitais. Может быть, это они говорят себе под нос просто или делятся с другими. Ir jie yra išgirdę tą gerą žinią, Они услышали эту хорошую новость, jie susidūrė su transformacijos dvasia они столкнулись с духом трансформации, ir tiesiog galbūt kažko tai nesuprato, и просто, может быть, чего-то не поняли. galbūt kaina pasirodė per didelė Может быть, цена показалась слишком большая, ir jie sustojo. и они остановились. Galbūt pas juos yra ląstelės, galbūt jie vaikšto į bažnyčią, Может быть, у них есть даже домашние группы, может, они ходят в церковь, tačiau širdyje yra uždėtas ženklas stop но в сердце стоит знак «стоп» ir nuspausti stabdžiai. и нажат тормоза. Jūs žinot, kad čia yra ta vieta, kuri prisėmė skleisti ir auginti transformacijos dvasią. И вы знаете, это то место, которое взяло на себя обязанность провозглашать и двигаться в трансформации. Mes ta bažnyčia, kurios vėdinė yra bažnyčios transformacija. Мы та церковь, у которой ведение это и есть трансформация. Kad šioje žemėje gimtų bažnyčia pagal jo skonį. Чтобы на этой земле родилась церковь по его вкусу. Ne pagal verslininkų skonį, Не по вкусу бизнесменов, ne pagal šokėjų skonį, не по вкусу танцоров, bet tokia, kokios Dievas nori. но именно такой, который хочет Бог. Pasirašydami po šią Dievo svajonę И подписавшись под этой мечтой Бога, ir sutikdami skelbti transformaciją, и согласившись провозглашать трансформацию, skelbti prisikėlimą bei gyvybę, провозглашать воскресение и жизнь, visų pirma, kiekvienas, прежде всего, каждый, kuris sutiko ateiti į komandą, который решился прийти в команду, atsidūrė transformacijos ir pasikeitimų lauke. оказался в поле трансформации и изменений. Ir per šitos 4 metus И за эти 4 года, kiekvienas iš mūsų atsidūrėme tame bėgime, и каждый из нас оказался в этом беге, kurio galbūt nesuprantam который, может быть, не понимает visiškai iki galo. до конца, Tame genėjime, в этом прививании, обрезании, į пардон, kurį Dievas pašaukė. в который призвал Бог. Nes bet kokia bažnyčios transformacija prasideda Потому nuo что tavęs pačio. Любая трансформация церкви начинается с тебя Iš самого. tikrųjų, tu ir esi to, ko tu lauki. Именно ты являешься тем, чего ты ждешь. Tu ir esi bažnyčia. Ты являешься церковью. Ir kiekvieną rytą pasižiūrėdamas į veidrodį, tu matai bažnyčią. Поэтому каждое утро, когда ты смотришь в зеркало, ты видишь церковь. Tu pats gali suprasti, kokiam jinai stovi. Ты сам можешь понять, в каком она состоянии. Transformacija tai kelias į pergalę. Трансформация – это путь в победу. Ir šiandien mes skirsim šiek tiek dėmesio, kaip pasiekti pergalę su Dievu. И сегодня мы уделим какое-то время внимание, как достичь победы в Боге. Iš tikrųjų, tam, kad turėt pergalę, reikia įveikti save. На самом деле, чтобы достичь победы, нужно победить себя. Neturi reikšmės, ar tai būtų sportas, Неважно, что это было бы ar спорт tai tas pats verslas, или даже бизнес, baimės, rizikas ir visa kita. Страхи, риск. Vienas iš pagrindinių elementų tame И главный из элементов в этом yra skausmas. – это боль. Yra žinoma, kad sporte, Известно, что в спорте, kai tu mankštiniesi когда ты делаешь упражнения, ir tu atlikai tam tikrus pratimus, и ты сделал определенные ir упражнения, ranka pavargo, и устала рука, ir raumuo pradeda augti tik tais tada, kai tu tai darai per skausmą. и мышца начинает расти только тогда, когда ты Tik делаешь tie, через tik боль. tie pratimai, tik tie judesiai, jie užsiskaito dabar augimui. Только те упражнения, они способствуют росту мышц. Amen? Amen. Girdėjot kas nors apie tai? Вы слышали что-нибудь об этом? Taigi, iš tikrųjų, tam, kad turėt pergalę, reikia įveikti save.
На самом деле, чтобы иметь победу, нужно победить себя. Kitaip tariant, transformuotis. Другими словами, трансформироваться. Ir transformacija yra tik tada, kai tu įveiki save. И трансформация именно тогда происходит, когда ты побеждаешь себя. Priežastis, dėl ko mes šiandien pralaimim Почему мы сегодня проигрываем ir esam tose sudėtingose situacijose, и находимся в сложных ситуациях? kad mes esam tas, kas mes esam. Потому что мы те, кто мы есть. Ir mirusi krikščionybė Мертвое христианство yra dėl mūsų pačių. из-за нас самих. Kodėl yra visur kompromisas? Почему везде компромисс? Kodėl šiandien sakai, ai, neįsiu šiandien į bažnyčią, Почему ты сегодня можешь себе сказать, не пойду сегодня в церковь, ai, šiandien nespėju į maldą, сегодня не успеваю на молитву, rytoj į lastelę negaliu daryti. сегодня не пойду, завтра не пойду на ячейку. Todėl, kad tavo gyvenimas jisai nesisuka apie šitą vietą. Потому что твоя жизнь не крутится вокруг Jis этого nesisuka apie tai, места. ką Dievas daro šitoje Он не žemėje. крутится вокруг того, что Бог делает на этой земле. Pas tave kiti prioritetai, kiti Потому что у reikalai. тебя другие приоритеты и другие дела. Ir Dievas yra tik tais kaip viena iš disciplinų, kurias, reikia lankyti. И Бог — это одна из дисциплин, которые тебе нужно посещать. Amen. Kompromisai yra dėl mūsų pačių, tai yra dėl žmogaus, Компромиссы из-за нас самих, dėl to, kas yra širdį, из-за самого человека, из-за того, что в его dėl tų сердце, pačių motyvų. из-за его мотивов. Ir pirmiausia, su kuo mes turėsime susikauti, tai esame mes patys. И первое, с кем нам придется драться, это с самими собой. Ir per 4 metus mes jau įsitikinome to И за 4 года мы уже убедились в ir этом. bandom paaiškinti tai kitiems. И пытаемся объяснить об этом и другим. Pirmiausia, ką Dievas darys, Первое, что Бог будет делать, Jisai išiminės iš mūsų mumis pačius. Он будет вынимать из нас самих. Tai būna skaudu И это бывает ir больно. net labai. И даже очень. Ir tikrai tik vienas Dievas žino, kiek yra pralieta ašarų naktimis, И только один Бог знает, сколько было пролито слез ночами, kai tau reikia tai daryti. когда тебе нужно это делать. Ir tai yra tikras skausmas. И это настоящая боль. Bet kitaip neišeina. Но по-другому не выходит. Nes jeigu tu nesikeisi, Потому что если ты не будешь меняться, jeigu tu nesitransformuosi, если ты не будешь трансформироваться, tai niekas aplinkui nesikeis. то ничего вокруг не изменится. Į pergalę veda tik transformacija. В победу ведет только трансформация. Ir papildomai tai, kad transformacijos mastai nulemia pergalės mastus. И степень трансформации, она определяет степень твоей победы. Tu išeisi iš šitos atmosferos, Ты выйдешь из этой атмосферы, už kurią kažkas tai sumokėjo, за которую кто-то заплатил, tu išeisi pro šitas duris. ты выйдешь через эти двери. Ir nesvarbu, kad tu vakar gavai išgydymą, И не важно, что ты вчера получил исцеление, kad šiandien Dievas tave apkabino, и сегодня тебя Бог, Он обнял. tai nėra transformacija. Это не есть трансформация. Tai, kad tu gavai apreiškimą, То, tai что ты irgi nėra получил transformacija. откровение, это тоже не есть трансформация. Tu išeisi pro šitas duris Ты выйдешь через эти двери, ir tu vėl pasiduosi tomis aplinkybėmis, kurios yra aplink tave. и ты подашься снова тем обстоятельствам, которые вокруг тебя. Tiesiog taip yra. Просто так есть. Ir po šiai dienai vienetai iš mūsų išmoko išlaikyti atkovotas teritorijas. И до сегодняшнего дня только единицы сумели удерживать побежденные территории. Tie, kas iš jūsų buvo encounteriuose, mes turime pergalingą maldą, ne? Кто из вас были на энкаунтере, вы знаете, что есть такая молитва прорыва. Mes kalbam apie, taip, prasiveržimo maldą. Mes kalbam apie liūtą esantį jumyse. Мы говорим о льве, который в вас. Tai yra dvasia. Это дух. Ir mes raginame žmonės, kad jie pasipriešintų tai aplinkai, kuri yra užspaudusi juos. И мы побуждаем людей воспротивиться тем обстоятельствам, тому окружению, которые зажимают их. Suprantat, pradžių pradžia yra nesutikti su tuo, kas yra pas tave gyvenime. Прежде всего, с самого начала, это то не согласиться с тем, что есть в твоей жизни. Tiesiog nesutinku su tuo. Я просто не соглашаюсь с этим. Ir aš noriu pasikeitimų. И я хочу изменений. Ir po šiai dienai vienetai tik tais iš mūsų И до сегодняшнего дня только единицы из нас pagavo tai ir pradėjo kovoti. поймали это и начали воевать. Išmoko atkovoti žmonės, Научились отвоевывать людей, išmoko atkovoti savo teritorijas, научились отвоевывать свои территории, atstovėti priimtus sprendimus. отстоять принятые решения. Nes daugelis iš mūsų mes priemam sprendimą, Потому что многие из нас принимают решения,
Bet kai ateina smūgis, mes pasiduodam, mes paleidžiam tai iš rankų. Но когда приходит удар, мы это оставляем, подаемся и оставляем. И теряем Tiesiog это mes из рук. tokie esame. Потому что мы такие. Ir aš kalbu lygiai taip pat apie save. И я точно так же говорю о Aš себе. daug kartų dalykus mėčiau iš rankų. Я много раз упускал вещи из своих рук. Ir paskui vėl apsukdavau ratą ir vėl imdavau iš И naujo. снова проходил весь круг и брал их Ir снова. aš suprasdavau, kad jeigu aš neišmoksiu išlaikyti, aš nežengsiu sekančio žingsnio. И я понимал, что если я не научусь это удерживать, я не сделаю следующего шага. Tai yra tam tikri momentai kiekvieno gyvenime individualiai, И это определенные моменты в жизни каждого, индивидуальные очень, kurie yra svarbus. которые важны. Kurie yra svarbus tavo ir jo santykiuose. Которые важны в отношениях твоих и его. Jeigu jisai įsikabino į tai ir reikalauja, kad tu kažką tai pasikeistum savo gyvenime, Если он в это вцепляется и требует, чтобы ты что-то изменил в своей жизни, tai patikėk manim, tai ne šiaip savo. то это не просто так, поверь. Reiškia, tai elementas, kuris turės veikti ir turės būti kitoks. Значит, это элемент, который должен будет действовать, и он должен быть другим. Tai elementas, ant kurio kažkas tai statysis. Значит, это элемент, на который что-то будет поставлено. Amen. Transformacijos pagrindas yra kur kas rimtesnis ir svarbesnis. Основание трансформации значительно более серьезно. Transformacijos pagrindas tai yra pakeista širdis ir pakeisti motyvai. Основание трансформации – это измененное сердце. Tau ne tik tenka susikauti su pačiu savim, Тебе не только нужно сразиться с самим собой, bet tau teks laikyti atidarytą dangų virš savęs. но тебе придется и держать открытым небо над собой. Jeigu tu būsi sąžiningas pats su savim, Если ты будешь честным сам с собой, tai pamatysi, greitai pamatysi, то быстро увидишь, kokia sugedusi yra širdis, как испорчено сердце, kaip jinai kabinasi ir nenori paleisti, как оно цепляется и не хочет отпускать, kaip jinai ieško išeičių, kad Как оно tik to ищет nereikėtų выход. daryti. что этого не надо делать. Vienintelė pergalė, kurią tu gali turėti, jinai ateina per Jėzų. Единственная победа, которую ты можешь иметь, она приходит через Иисуса. Tam, kad tai turėtum, Чтобы ты это имел, tu turi būti visiškai mirusi asmenybė. ты должен быть совершенно мертвой личностью. Dievas tau parodys, kad nėra jokios kitos pergalės, Бог тебе покажет, что нет другой победы, kaip tik vienintelė pergalė, kurią pasiekė Jėzus. кроме той победы, которую достиг Иисус. Jėzus ir pats nugyvena pergalingą gyvenimą. Иисус сам прожил победоносной жизнью. Todėl tai yra pasiekiama ir tau šiandien. Поэтому тебе достижимо и тебе сегодня. Bet tu turėsi nueiti lygiai tokį patį kelią kaip Jėzus. Но ты должен будешь пройти такой же путь, как Иисус. Ir jeigu tu nesiruoši su juo susiliet, И если ты не готовишься с Ним соединиться, ir jeigu nesiruoši mokėti tos kainos, и если не готовишься платить эту цену, ir nesiruoši būti transformuotas, и не готовишься быть трансформированным, tai galima pamiršti apie pergalę. то можно забыть о победе. Tavo gyvenime tiesiog niekas nesikeis. То в твоей жизни просто ничего не будет меняться. Yra tik du keliai. Есть только два пути. Yra tik velnio dvasia Есть только дух дьявола ir Dievo dvasia. и дух Бога. Nėra jokio kito kelio, jokios kitos И išeities. нет другого пути, и нет другого выхода. Ir jeigu tu šiandieną bažnyčioje, tu rinkėsi Dievą, И если ты сегодня в церкви, ты выбираешь Бога, transformacija neišvengiama. то неотвратима трансформация. Kitaip tu keisi lastelę po lastelės, Иначе ты будешь менять домашнюю группу važiuosi iš одну на encounterio į другую. encounterį, Ты будешь ездить с энкаутера на энкаутер, iš Vokietijos į Lietuvą, из Германии в Литву, iš Lietuvos į Vokietiją из Литвы в Германию. ir tikėsies, kad kažkas už tave kažką tai padarys. И будешь думать, что за тебя кто-то что-то сделает. Už tave niekas nieko nepadarys. Но за тебя никто ничего не сделает. Ant kelių klupot turėsi pats, Ты должен будешь сам стоять на коленях, dangų turėsi atvert pats, сам должен будешь открыть небо, sprendimus turėsi priiminėti pats, и решения должен будешь сам принимать. kovoti už teritorijas, už žmonės, Воевать за территорию, за людей, kurie tau brangus, kuriuos Dievas įdėjo tau į širdį. которые тебе дороги, которых Бог тебе положил на сердце. Tai turės tapti tavo gyvenimo būdu. Это должно будет стать твоим образом жизни. Ir žinot, kas yra geriausia, kai atrodys, kad tu pasiekiai pergalę, И что самое хорошее, что когда будет казаться, что ты достиг победы, vėlgi turėsi mokytis ją išlaikyti ir išsaugoti. ты должен будешь учиться ее удержать и сохранить. Nes tam, kad karą laimėti, tau reiks iki gyvenimo galo dalyvauti mūšiuose. Чтобы победить войну, тебе до конца жизни придется участвовать в битвах. Tai ne taip baisu, kaip atrodo, Но это не так страшно, как выглядит. nes tai tampa vaikščiojimas su juo. Просто это становится хождением с Ним. Neužtenka pas Dievą vien prašyti gerų ir teisingų dalykų. Недостаточно просить у Бога только хороших и правильных вещей. Neužtenka pas jį prašyti sielų prabudimo.
Недостаточно у него просить только душ и пробуждения ir galvot, kad Jėzus už mane viską padarė, и думать, что Иисус за меня все сделал, kad Dievas yra geras. что Бог хороший. Taip, Dievas yra geras, Да, Бог хороший, bet tu į šitą žemę atėjai atstovauti Jo. но ты пришел на эту землю представлять Его. Ir žmonės žiūrėdami į tave, jie mato jį. И люди, смотря на тебя, они видят Его. Ir vėlgi, kokį jie jį mato. И тогда вопрос, какого они видят Его. Teks prarasti save, Поэтому придется потерять себя, kad išmatytum išgelbėtas sielas. чтобы ты мог видеть спасенные души. Dievas pradės keisti tavo širdį, tavo motyvus. Бог начнет менять твое сердце, твои Mes kaip мотивы. išgirdom pirmą kartą apie transformaciją, Когда мы услышали первый раз о трансформации, mes iškart pasirašėm po jų. мы сразу подписались под этим. Ir supratom, kad tai yra tai, И поняли, что это то, ko žmonės neturi. чего люди не имеют. Jiems niekas nesako tiesos. Им никто не говорит правды. Jeigu jisai vagis, jiems niekas nesako, kad jisai vagis. Если он вор, ему никто не говорит, что он вор. Jisai yra suktas ir protingas, moka gyventi. Он просто очень такой хитрый и умеет жить. Dievas prisikas taip giliai, Бог докопается так глубоко. transformacija yra tam, kad Dievas prisikastų taip giliai, И именно для этого есть трансформация, чтобы нет, Бог не докопался так глубоко, kad tu net negalėsi patikėti, kad tai iš vis yra tavo gyvenime. чтобы ты не мог поверить, что ты не сможешь поверить, что это на самом деле в твоей жизни. Tai ir esi tu toks, Именно ты и есть toks koks esi. такой, какой есть. Ir Dievas ima tave И Бог берет тебя ir keičia pagal save. и меняет по себе. Kai tu šlovini ir garbini jį, Когда ты славишь Его и поклоняешься Ему, tai gerai. это хорошо. Tai pakviečia jį ir pritraukia. Это приглашает Его и притягивает тебя. Atsiveria dangus ir jisai ateina. Открывается небо, и Он приходит. Bet kai tu esi sužeistas ir mirštantis Но когда ты раненый и умирающий, ir vis tiek sakai, aš dėl tavęs, и ты говоришь все равно, что я для aš тебя, priklausau tau, я принадлежу тебе, tai eina šneka apie visai kitą statusą. то речь идет совсем о другом статусе. Tada tai įgyja tikrąją vertę. Тогда это становится настоящей ценностью. Ir ką Dievas pirmiausia daro su mumis, kai mes pasišvenčiam, И что прежде всего Бог делает, когда мы посвящаемся Ему? jisai gramdo nuo mūsų Он очищает с нас, visą tai, kas yra priaugę prie mūsų сдирает с нас то, что приросло к нам ir nereikalinga. и не нужно. Ir kad ir kaip atrodys tai beprasmiškai ir nenormalu, И как бы это казалось ненормально и бессмысленно, tai yra iš jo. это от Него. Pasiekti pergalę tai nėra pagaliau sumokėta paskola. А достигнуть победы это не есть, что наконец-то выплаченный долг. Pergalė tai nėra pastatyti namą, Победа это не есть наконец-то построить дом, pasodinti medį, посадить дерево, užauginti sūnų. вырастить сына. Pergalė tai yra būti pakeista asmenybė. Победа это быть измененной личностью. Iki gyvenimo galo eiti su Dievu, До конца жизни идти с Богом, paklusti Jo dvasiai, послушаться Его Духу, tai yra rasti savo vidinę jėgą, найти свою внутреннюю силу, eiti nusižeminusią širdimi, идти со смиренным сердцем, eiti pagal Dievą. идти по Ему. Net jeigu tau teks likti visiškai vienam, Даже если тебе придется остаться одному, net jeigu tau teks išstoti prieš visus, даже если тебе придется противостать всем, tai yra sėkmė tau. то это твой успех. Transformacija tai yra nugalėti save ir šitą pasaulį. Трансформация – это победить себя и этот мир, Nugalėti šito pasaulio dvasią, победить дух этого мира, kuri yra pranykusi visur. которая проникла везде. Tau teks nugalėti šito pasaulio principus. Тебе нужно будет победить принципы этого мира. Kaip tie principai atsirado pas tave? Как эти принципы, они у тебя появились? Juos įdėjo tėvai, Их вложили juos родители, įdėjo visuomenė их вложило общество. ir sudėliojo taip reikia gyventi. И сказал, так надо жить. Tačiau tai yra šio pasaulio dvasios principai. Но это принципы духа этого мира. Ir transformacija tai yra būti priklausomam nuo šventosios dvasios, Трансформация – это быть зависимым от Святого Духа, kad ir kur jinai vestų. куда бы он ни вел тебя. Norės nuvesti prabudimą, Захочет – отведет в пробуждение. norės kažkur tai kitur, Захочет куда-то в другое место. o gal tau visai nelemta būti prabudime, Может быть, тебе даже и не суждено быть в пробуждении. o tavo pergalė yra sėdėti ir kampe pranašauti. И, может быть, твоя победа – это сидеть и кому-то Ir kol tu to пророчествовать. ir kol tu to nebepadarysi, tas prabudimas taip ir neteis.
И пока ты этого не сделаешь, пробуждение не Ir придет. galbūt tu gatvėje vaikaisi žmonės, kad pakviesti į bažnyčią, Может быть, ты на улице бегаешь за людьми, чтобы позвать их в церковь, bet tavo užduotis yra visai kitokia. но, может быть, твое задание есть другое. Dievo planas yra tau visai kitoks. Но, может быть, Божий план для тебя другой. Tau reikia įveikti save Тебе нужно победить ir себя daryti tai, ką tu turi daryti. и делать то, что ты должен делать. Kai atsistojam ant šito tako, Когда мы встаем на этот путь, kuris vadinasi transformacija, который называется трансформация, struktūra mūsų, структура, jos gale ее сила, в конце. Jos gale yra ląstelės, yra atgimstantis žmonės. В конце. ее сила в ячейках, в домашних группах. Šiame kelyje tu vis tiek turėsi turėti ląstelę, vienaip ar И kitaip. на этом пути ты все равно должен будешь иметь домашнюю Tu gali группу. tai atidėti, Ты можешь это отложить, gali atidėti šiai dienai, можешь отложить на savaitė ir mėnesiui, день, на неделю, на netgi месяц, 4 metams. даже на 4 года. Bet šios struktūros esmė Но суть этой структуры yra kelti mokinius. — поднимать учеников. Ir jūs nedingsite niekur nuo to. И вы никуда не исчезнете, никуда не денетесь от этого. Amen. Аминь. Tau reikia įveikti save ir daryti tai, ką tu turi daryti. Тебе нужно победить себя и делать то, что ты должен делать. Daryti tai, ką Dievas liepia. Делать то, что Бог тебе говорит делать. Reikia tau daryti, darai, nereikia, nedarai. Говорит Бог делать — делаешь. Не говорит — не делаешь. Neliepia daryti, nedarai. Если Он не говорит, то не делаешь. Neliepia daryti, nedarai. Если Он не говорит, то не делаешь. Amen. Mokėti kainą tai yra transformacijos dalis. Платить цену — это часть трансформации. Susimastyti ir su šventosios dvasios pagalba pasverti savo prioritetus. Задуматься и вместе с Духом Святым взвесить свои приоритеты. Koks tavo kelias į pergalę? Какой твой путь в победу? Tai pasišventimas, nuolankumas, Это посвящение, это смирение, bekompromisiškumas, бескомпромиссность, dvasinė ginkluotė. духовное всеоружие. Jeigu tu šiandien nesugebi pažaboti savęs, Если ты сегодня не способен победить себя, išstoti prieš save, восстать против себя, tai tu pamiršk visas pergalės. то забудь тогда обо всех победах. Nesusitvarkai su savimi, šiandien nori to, rytoj jau kito. Если ты не можешь справиться с собой, сегодня ты хочешь одно, завтра другое, Eini iš vienos ląstelės į kitą. идешь с одной домашней группы в другую, Ne bažnyčia ir ne pastorius reikia ieškoti, надо искать не церкви и не пастора, o ant kelių, а na kalėjime. на коленях. Tu ir esi ta bažnyčia, kaip jau sakiau. Ты являешься этой церковью. Tu ir esi tas, ko tu lauki. Ты являешься тем, кого ты ждешь. Apaštalai, mokiniai, jie buvo pergalingos asmenybės. Апостолы, ученики, они были победоносными личностями. Šiandien yra klaidinga manyti, Сегодня ошибочно думать, kad pergalingas gyvenimas yra tapti žymiu pastoriumi что победоносно жить — это стать знаменитым пастором ar sielų užkariautojui. или победителем душ. Visiškai ne. Совсем нет. Pergalinga asmenybė Победоносная личность tai yra tas, kuris gyvena Dieve, — это тот, который живет в Боге. kuris gyvena pagal Dievo valią absoliučiai. Это который живет по Его воле абсолютно. Taigi, kad ir kokius nuostabius Dievo planus ar siekius tu turi, Какие бы ты прекрасные планы Божьи и цели имел, kad ir kaip tu benorėtum įgyveninti Jo valią, и как бы ты не хотел осуществить Его волю, visa tai tampa tik gražiom iliuzijom, это становится только красивыми иллюзиями, jeigu tu neturi jėgos to pasiekti. если ты не имеешь силы этого достигнуть. O jėga ateina tik vienu būdu А сила приходит только одним способом — per tavo asmeninę transformaciją, через твою личную трансформацию, per tavo pasikeitimą ir sumokėtą kainą. через твои изменения и заплаченную цену. Todėl leisk Dievui daryti tai, ką Jisai nori, Поэтому позволь Богу делать то, что Он хочет. nebėk nuo to, Не убегай от этого. nesislėp, neprečься. Не прячься. Mūsų jėga ne dar vienoje teorijoje apie Dievą Наша сила не в еще одной теории о Боге arba paaiškinimuose, kaip Jisai veikia, или объяснении, как Он действует, o prieiškiant tą Dievą, kurį mes skelbėme. но в открытии того Бога, которого мы проповедуем.
Tai ir yra Dievo vaikai. Это и есть дети Божии. Jie sugeba apreikšti gyvą Dievą. Они способны явить живого Бога. O tu galvoji, o aš kaip? А ты говоришь, а как я? Tau pasakysiu, kad tu paprasčiausiai nepakliuvai į tą situaciją, Просто ты не попал в эту ситуацию, kurioje tai galėtų suveikti. в которой это могло бы подействовать. Labai lengva būti nepastebimu, Очень легко быть незаметным, kur daug šviesos. там, где много света. Bet tik tavo nors ir mažytis žibintuvėlis susiduria su tamsa, Но когда хоть и твой маленький светильник сталкивается с тьмой, jis tampa pačiu svarbiausiu elementu kambarį. он становится самым важным элементом в комнате. Suprantat, niekas žmonėms nekalba tiesos. Никто людям не говорит правды. Jei tu kalbėsi savo tiesą, Если ты будешь говорить свою правду, tai būsi panašus į juos, то ты будешь похожим на них. į visus kitus ir turėsi lygiai tokį patį balsą kaip ir jie. То будешь похожим на всех, на всех других и будешь таким же самым, как и они. Tavęs su tavo tiesa niekas nesiklausys, Тебя с твоей правдой никто слушать не будет. nes jie turi savo tokią pačią. Потому что они также имеют свою, такую же самую. Bet jeigu tu jo tiesą kalbi, Но если ты говоришь его правду, tada visas dėmesys nukrypsta į tave тогда все внимание будет на тебя. ir tada sako, iš kur tu visą tai žinai. И тогда говорит, откуда ты все это знаешь? O mes jau 4 metai tame judame. А мы уже движемся в этом 4 года. Amen. Tada keistis pradeda viskas aplinkui. Тогда все начинает вокруг меняться. Ir transformacija reikalinga, kad tavo tiesa pakeistų jo tiesa. И трансформация необходима для того, чтобы твою правду поменяла его правда. Todėl tiesiog būkit šviesa, keiskit mąstymą, Поэтому будьте светом и меняйте свое мышление. leiskit Dievui nuimti nuo jūsų Позвольте Богу снять с вас visą tai, ką yra uždėjęs šitas pasaulis. все, что Он положил на вас в этот мир. Prieš tai, kaip kažkas pasikeis, turi pasikeisti mąstymas. Прежде чем что-то изменится, должно измениться мышление. Nepilamas naujas vynas į senus vynmaišius, Новое вино, оно не вливается в старые мехи, nes nuneš stogą. потому что сорвет крышу. Ir čia neina šneka apie amžių. И здесь не идет речь о возрасте. Man teko matyti, kaip su neapykanta kalba jauni žmonės Мне пришлось видеть, с какой ненавистью говорят молодые люди. ir kaip su pasimėgavimu jo šlovę geria pagyvenę. И также с каким удовольствием его славу пьют Čia пожилые visai ne apie люди. amžių eina šneka. Речь идет не о возрасте. Kalba eina apie tavo mąstymą. Речь идет о твоем мышлении. Kalba eina apie tai, ar sugebės tavo vynmaišys Речь идет о том, смогут ли твои мехи priimti naują Dievo šlovės išsiveržimą. принять новое извержение Божьей славы. Todėl jis daro viską, kad tu sutalpintum tai, ką jis yra paruošęs. Поэтому он делает все, чтобы ты мог вместить все, что он подготовил. Nusiteik keistis ir šaukis transformacijos dvasios. Приготовься меняться и взывай к духу трансформации. Amen. Аминь. Nori? Mikrofoną. Ir labai trumpai norėčiau pratesti šitą temą apie transformaciją Хотела бы коротко продолжить эту тему трансформации savo trumpų pavyzdžių. своим коротким примером. Ne tai, kad pavyzdžių, bet paliudyti tiesiog, kuo aš gyvenu paskutinį mėnesį. Не то чтобы примером, но посвидетельствовать, чем я живу последние Žinote, aš месяцы. metų pradžioje pamokslavau apie grįžtamą į ryšį. В начале года я говорила о обратной связи. Ir kadangi, kaip Petras ir sakė, mūsų bažnyčios vėdinėje, mūsų pažinimas yra būtent transformacija, И как Петр и говорил, что ведение нашей церкви это трансформация, tai mes judėdami 4 metus, mes pasirašėme po to. Aš то, lygiai taip pat. двигаясь в этом 4 года, мы подписались под этим, и я в том числе. Ir šiandien atėjo toks laikas, vieni tai vadina auditu, kiti dar kažkaip И tai. сегодня пришло такое время, которое одни называют аудитом, другие еще как-то. Kai Dievas rodo grįžtamą į ryšį. Когда Бог показывает обратную связь. Aš pasakysiu, kad auditas visų pirma reikalingas ne Dievui, o tau pačiam. Я хочу сказать, что аудит прежде всего нужен не Богу, а тебе. Dievas tave senai ištyrė naktį, Бог, Он давно уже тебя всего узнал. jis pažino tave giliau negu tau atrodo. Он познал тебя глубже, чем тебе кажется. Audito laikas reikalingas tam, tau pačiam. Время аудита, оно нужно тебе самому. Kad tu pamatytum kažkokius dalykus Чтобы ты увидел какие-то вещи, ir gerus, и хорошие, ir blogus. и плохие. Nes šitų periodų Dievas sako ne tik tai, kas blogai pas tave, В этот период Бог говорит не только то, что плохо в тебе, bet jis kalba į tavo ateitį но Он также говорит о твоем ir будущем parodo, koks tu esi и svarbus, показывает, какой ты kiek tu важный, daug jau nuėjai.
как ты далеко пошел ir уже, kuom tu tapai. и кем ты стал. Taigi Dievas užmesgė su manim ryšį Поэтому Бог, Он завязал со мной связь ir nusintė mane dirbti. и послал меня работать Į tokias baisiai unikalias sąlygas, на очень такие уникальные условия, į naują darbą. на новую работу. Aš dirbu po 12 valandų per dieną, Я работаю по 12 часов в день visiškai moteriškam kolektyve, в совершенно женском коллективе, kuris nemandagus, neišsilavinęs. который очень необразованный и очень невежливый. Ir tau tiesiai į akis pasakys, kas tu esi ir iš kur tu. И они тебе прямо в глаза скажут, кто ты и откуда ты. Jie tave pasveria momentaliai. И они тебя взвешивают моментально. Mes visi įpratom bendrauti. Мы привыкли все общаться. Ir Dievui prireikė mane išvesti iš šitos terpės tam, kad sužinočiau tiesą apie save. И мне нужно было Богу вывести меня из этой среды, чтобы я узнала правду о себе. Kad galėčiau pamatyti save kitokią. Чтобы увидеть себя другой. Aš transformuota, Я ar трансформированная netransformuota. или не Ir iš трансформированная. viso, ką aš čia veikiau visus tas 4 И metus. вообще, что я делала все эти 4 года. Nes viso ko esmė vis dėlto yra asmenybės transformacija. Потому что суть всего это трансформация Nes личности. jokia bažnyčios transformacija jinai neprasidės, kol šita asmenybė nebus transformuota. Потому что никакая трансформация церкви не начнется, пока эта личность не трансформируется. Taigi aš pradėjau dirbti po 12 valandų. И вот я начал работать по Po 12 12 часов. valandų malonė baigėsi И после 12 часов благодать закончилась. ir teisingi atsakymai pas tave irgi baigėsi. И правильные ответы у тебя тоже закончились. Mandagumas irgi baigėsi. И вежливость тоже закончилась. Ir jokia santykių religija, И никакая религия отношений jinai jau nebeegzistuoja. не существует уже. Kitais žodžiais tariant, Dievas iš manęs pradėjo spausti sūrį. Žinot, toks vaikiškas žaidimas yra. И другими словами, Бог начал из меня выжимать сыр, да? Da, Сыр. važiuojat sūrį. Есть Да. такая детская игра. Vaikai sugriūna ir sako, spaudžiam sūrį, spaudžiam sūrį. Дети все прыгают друг на друга и говорят, выжимаем сыр, выжимаем сыр. Ir ant manęs griūna aplinkybės po aplinkybės ir jie spaudžia sūrį, spaudžia sūrį. И на меня падают обстоятельства за обстоятельствами, и они выжимают сыр. Kaip sakoma, ir kaip jūs galvojat, kas iš manęs pradėjo eiti? И как вы думаете, что из меня начало выходить? Iš manęs pradėjo eiti visiškai kitas gyvenimo būdas. Из меня начало выходить совершенно другой образ жизни. Mane tai labai smarkiai nustebino. И меня это очень удивило. Žinot, aš tokį patį darbą dirbau prieš 10 metų. Знаете, я такую же самую работу работала 10 лет назад. Ir aš sėdžiu, aš galvoju, Dieve, aš jau ėjau per visas tai. Aš Я žinau, kas tai говорю, yra. Бог, я уже шла через все это, я знаю, что Aš это žinau, такое. kas tai yra gamyba, tu manęs niekom Я знаю, что nenustebinsi. такое производство, ты Но меня bet- ничем не удивишь. Ką tu man nori pasakyti, Но ką tu čia Бог, man что ты rodai? хочешь мне сказать, что ты мне Kodėl aš показываешь? po 10 ar metų atsidūriau vėl ten pat? Почему я через 10 лет оказалась снова там же? Mano transformacija neišaugo į kažkokį tai klėstėjimą. Моя трансформация, она не выросла в какое-то процветание. Mano transformacija nenuvedė mane į asmeninės geras sąlygas. Она не отвела меня в личные хорошие условия. Mano transformacija nuvedė mane į tą patį nulį. Моя трансформация отвела меня к тому же самому Ant to нулю. pirmo laipto. На ту первую ступеньку. Vadinasi, tu man kažką tai nori pasakyti, tu man kažką nori parodyti. Значит, ты что-то хочешь мне сказать или что-то показать? Taigi, aš pamačiau tokį dalyką, И я увидела такую вещь, kad transformacija что трансформация, visų pirma, прежде всего, visi šitie 4 metai, ką все jie эти padarė 4 su manim, года, что они сделали со мной, jie suformavo visiškai kitokį gyvenimo būdą. они сформировали совершенно другой образ жизни. Transformacija tai yra gyvenimo būdas. Трансформация – это образ жизни. Ir šiandieną aš sėdžiu darbe, И сегодня я сижу на работе, nuo kurio aš visiškai esu nepriklausoma. от которой я совершенно независима. Aš nedirbu dėl darbo, Я не работаю ради работы. aš nedirbu dėl pinigų. Я не работаю ради денег. Aš nuėjau mane Dievas išvedė į gatvę, Бог меня вывел на дорогу, nes aš pasakysiu, kad tavo transformacija yra būtent dėl gatvės. потому что твоя трансформация и ради Ir mano дороги. transformacija yra tam, kad aš būčiau gatvėje. И моя трансформация для того, чтобы я была на Mūsų дороге. Dievas čia augina tam, kad mes eitumėm į pasaulį, o Бог нас nesėdėtumėm растит, šičia. чтобы мы были в мире, а Ir не здесь vystytumėm сидели dar в церкви. geresnius santykius tarpusavyje. И не развивали победоносные отношения друг с другом. Ne, būtent gatvėje. Именно на дороге. Ir būtent toje gatvėje šiandieną per paskutinį mėnesį aš sėdėjau ir aš atsiskleidžiau. И именно на этой улице последний месяц я сидела и раскрылась. Aš pamačiau, kad transformacija, mokėta kaina, apipjaustimas, per kurį aš ėjau, И я увидела, что ašaros, трансформация – это плаченная цена, это обрезание, через которое я visi шла. tie dalykai, kurių aš atsisakiau ir praradau, Все те вещи, от которых я отказалась и потеряла. tai buvo verta ir verta su kaupu. И это было действительно ценно и ценно
Nes šiandieną nėra galimybės man parsiduoti. Потому что сегодня у меня Той нет ситуации, какой я сейчас возможности продаться в той ситуации, в которой я нахожусь. Tam lygmenį, kuriame tame pirmame laiptelėje, jeigu aš prieš 10 metų parsidaviau, Если я 10 лет назад продалась, šiandieną nei pinigai, nei santykiai, nei žmonės, jie neturi man įtakos то absoliučiai. сегодня ни деньги, ни отношения, ни люди, они не имеют никакого отношения, влияния на меня. Ir žinote, aš sėdžiu, И знаете, я сижу. transformacija tai nėra išmokti teisingi atsakymai. Трансформация — это не выученные правильные Ir ответы. transformacija nėra tai, kad tu sėdi ir liudiji Kristų. И трансформация — это не Нейро то, что ты ты как- сидишь и свидетельствуешь Христа. Tai yra tai, kas tu esi. Это то, кто ты есть. Tai yra tavo vidus. Это твоя внутренность. Tai yra tavo paprasti atsakymai. Это твои простые ответы. Tai yra tavo bendravimas. Это твое общение. Tai yra neparsidavimas, bekompromisiškumas. Это есть непродажность и бескомпромиссность. Tai yra tiesa tavo paprastame bendravime. Это истина в твоем простом общении. Ir jūs nepatikėsit, ant kiek to reikia žmonėms. И вы не представляете, насколько это нужно людям. A kiek tai reikalinga gatvėje. Насколько это нужно на улице. Nežinia apie Jėzų, Не весть об Иисусе, bet paprasta tiesa. но простая истина. Pasakyti, čia yra nuodėmė. Сказать, это грех. Dievas gydo, Бог исцеляет. tu gali. Ты можешь. Aš mačiau tuos, kurie gali. Я видел тех, кто могут. Aš tikiu stebuklais. Я верю в чудеса. Ir žinote, aš matau kiekvieną dieną Jėzų. И знаете, я каждый день вижу Иисуса. Aš pamilau tą darbą vien dėl to, kad aš ten matau Jėzaus daug daugiau negu bet kur kitur. И я полюбил эту работу только из-за того, что там я вижу Иисуса намного больше, Aš чем matau где-либо в kiekvieną другом месте. pertraukėlę, mes turim 3 pertraukas. И каждый перерыв, который мы 3 имеем, Aš matau, kaip Jėzus tiesiog nori liudyti apie save. я вижу, как Иисус, Он хочет свидетельствовать о себе. Jam rūpi kiekvienas iš tų žmonių. Его беспокоит Kaip каждый из jam этих skauda людей. dėl tų žmonių. Как ему болит из этих людей. Jis nori liudyti apie save ir apie save ir apie save. Он хочет свидетельствовать о себе, о себе, о себе. Jis nori nešti tą dangaus karalystę. Он хочет нести это Царство Ir Небесное. žinot, kai tu žmonėm kalbi su jais tiesoje, tom, kom tu esi, Когда ты paprastai, людям говоришь в простоте, в том, в чем ты есть, tu nepergyvenk, ateik, aš pasimelsiu už tavo vaiką. да ты не волнуйся, приходи, я помолюсь за твоего ребенка. Žinoma, aš tikiu, žinot, buvo krepšinio čempionatas. Čia dabar buvo. Был чемпионат Вен- по баскетболу. Dievas išnaudoja visas absoliučiai situacijas. И Бог Absoliučiai. использовал абсолютно все ситуации. Kiekvienas 10 minučių, kurios būna laisvas pas mane bendravimui su žmonėm, jis jas išnaudoja. Каждые 10 минут, которые были свободными для общения с людьми, Бог использовал. Ir sėdi per tą krepšinio čempionatą, žaidžia Lietuva ir Amerika. И мы сидим, и играет Литва с Америкой в этом чемпионате. Ir sako, ai, lietuviai nelaimės. И они говорят, о, литовцы не выиграют. Nebent čia reikia stebuklo. Разве что нужно чудо. Kitas sako, tu ką, tiki stebuklais? А другой говорит, ты что, веришь в чудеса? Kas tiki čia stebuklais? Кто здесь верит в чудеса? Sakau, aš tikiu stebuklais. Я говорю, я верю в чудеса. O tu ką, matei stebuklų? А ты что, видела чудеса? Aš sakau, praktiškai ištisai su to И susiduriu. я почти постоянно с этим сталкиваюсь. Suprantat, kiekvienas pokalbis, Каждый разговор, jisai nukrypsta apie liudymą apie Jėzų. он выходит в свидетельство об Иисусе, Apie jo dangaus karalystę. о Его небесном Царстве. Ir tai ne aš darau. И это не я делаю. Ne aš tai provokuoju. И я не провоцирую. Aš nekuriu temų. И я не создаю Aš темы. nelipu ant galvos. Я не лезу на голову. Aš gyvenu. Я просто живу. Aš esu tom, kam aš esu. Я в том, в чем я есть. Ir transformacijos esmė pas И mane. суть трансформации. Aš esu. Я есть. Aš nuėjau į darbą ir aš esu. Я пошла на Ir žinot, работу. и yra я tokios есть. dienos, kai pas Buvai mane tokie įsirikioja dni. eilė ir aš dirbu Saliamonu. И когда ко мне выстраивается очередь, я работаю с Соломоном. Pas mane ateina, bėda tik tai nuėjo. Sako, Ana- žinai, tu nepyk, aš čia noriu pasiklausti. Знаешь, не обижайся, я хочу спросить O тебя. pas mane toks darbas, kad aš ištisai turiu dirbti, aš atlieku 27 operacijas per 30 sekundžių. У меня очень такая работа интенсивная, где И мы постоянно сдирбам много по операций ду- делаю по за короткое формату. время. Ir mano pora, jinai mane turi dengti, jeigu aš su kažkom plepu. И моя пара, она должна меня покрывать, если я с кем-то разговариваю. Bet viskam yra malonė. Но на все есть благодать. Ir vienas tik tai nueina, И один только уходит, kita prieina. другая подходит. Sako, tu nepyk, bet aš va čia dar 3 klausimus užsirašiau. И это самое, не обижайся, но я еще тут 3 вопроса записала. Sako, vat ką tu galvoji, jeigu eurą įves, tai mes pradėsim geriau gyventi. Вот как ты думаешь, если ведут евро, мы будем лучше жить?
Aš sakau, tikrai ne, tu tai tikrai nepradėsi geriau gyventi. Я говорю, точно нет, и особенно ты так точно не Sakau, будешь. jeigu tu nekeisi savo gyvenime nieko, Если ты в своей жизни не будешь ничего менять, jeigu tu čia ir toliau sėdėsi, tu geriau gyventi если nepradėsi. ты так и будешь здесь сидеть, ты lūčiau не начнешь. Ir jūs nepatikėsit, kokia žmogui apreiškimas, kokia šviesa, kai tu jam pasakai, kad tu geriau negyvensi. И вы не поверите, какое откровение человек получает, когда ему Ne говорят, šiandieną что ты lūčiau televizorius жить не sako, kad tai будешь. tu pereisi prie euro, tu Потому что gyvensi daug телевизор geriau. говорит сегодня, что если ты перейдешь к евро, ты будешь лучше жить. Taigi aš pamačiau grįžtamą į ryšį. И я увидела эту обратную связь. Aš pamačiau, kaip tai, ką tu turi, И я увидела то, что ты имеешь. tavo pasišventimas, Твое посвящение. tavo parsidavimas Dievui То, что ты продался Богу. ir paprasčiausias sutikimas nenukirst kampo ir sakyti tiesą. И просто согласие, не обрезать углов, но говорить правду. Ne, tai ne, nerūkau, tai nerūkau. Ну, нет, так нет. Не Nu, курю, так vyras не курю. negeria, tai negeria. Ну, муж не пьет, так не пьет. Tai tavo vyras dar gal sekmanį į bažnyčią eina. Так Eina, может sakau. твой муж по воскресеньям в церковь ходит? Да, ходит. Nu, iš vis keista. Ну, вообще странно. Tada pasakyk man savo Facebooką, aš pažiūrėsiu, gal jūs nenormalus, gal vyras Тогда kažkoks подскажи мне nenormalus. свой Facebook, я посмотрю, может, вы ненормальные какие-то. Ir tai yra normalu. И это нормально. Pasauliui to reikia. Миру Ir это tada, нужно. kai tu pradedi kalbėti tiesą, И когда ты начинаешь говорить правду, paprasčiausiai tu liudiji dangaus karalystės principus. просто ты свидетельствуешь о принципах Царства. Liudiji Бога. tą gyvenimą, kurį tu gyveni. Свидетельствуешь жизнь, которой живешь. Tą formatą, apie kurį tu įdėgi čia į save. Тот формат, который ты вкладываешь в себя здесь. Tie visi encounteriai, kuriuos tu važiavai. Те все энкаунтеры, на которые ты ездишь. Tas formatas, per kurį tu perėjai. Тот формат, через который ты прошел. Tada liudijimas apie Jėzų ateina labai paprastai. То свидетельство об Иисусе, оно приходит очень просто. Labai paprasta tada pasakyti, žinai, o Jėzus yra mano karalius. Знаешь, очень просто тогда сказать, что Иисус это мой король, мой Tu ir царь. taip jau fanautas. Ты и так уже уфанаут. Ir tiem, kurie reikia, jie atsirenka. И тем, которым нужно, они выбирают. Kiekvienas pasims iš tavęs, ko reikia. Vieni ateis dėl stebuklo, И каждый возьмет с тебя то, что нужно. Кто-то придет за чудом своим, kažkas iš vis tavęs nepriims, кто-то вообще тебя не примет. o kažkas sulauks tų žodžių, kai tu pasakysi, einam paskui mane. А кто-то дождется таких слов, которые скажет, иди за мной. Tam cechė sėdės tas vienas, kuriam tu pasakysi, sek manimi. Aš tau galiu parodyti daug daugiau. В этом цехе будет сидеть один, которому ты скажешь, иди за мной, я тебе покажу намного больше. Taigi, aš noriu pabaigti И я хочу закончить. ir pasakyti, kad tavo pasišventimas И я хочу сказать, что твое посвящение, tai nėra tavo asmeninis reikalas nuo tada, kai tu esi čia. это уже не есть твое личное дело с того момента, когда ты уже оказался здесь. Tavo pasirinkimai, tavo kompromisai, Твои выборы, твои компромиссы, tavo nenoriu, твои не хочу, jie nėra tavo asmeninis reikalas. это не есть твое личное дело. Nuo tada, kai tu esi čia, tai yra globalu. С того момента, как ты оказался здесь, это становится Tai yra глобально. daug daugiau, negu tu įsivaizduoji. Это намного больше, чем ты Tavo представляешь. sprendimai, Твои tai решения, yra globalūs sprendimai. это глобальные решения. Ir kiekvieno iš mūsų noras ar nenoras kažkur eiti, noras ar nenoras kažką tai atiduoti, И каждого из нас желание, нежелание куда-то идти или что-то отдать, arba elementarus pavargau, или элементарно я устал, neatleisiu, не прощу, tai yra globalus reiškinys. это глобальные вещи. Bažnyčios prabudimas Пробуждение церкви, tai nėra kalba vien tik tai apie mūsų bažnyčią ar apie mūsų regioną. это не есть разговор только о нашей церкви и о нашем регионе. Tai yra daug toliau Это значительно ir daug дальше daugiau. и значительно больше. Ir aš pasakysiu, kad bet kokia smulkmena ir nukrypimas nuo tavo trasos, nuo to kelio, kuriame tu bėgi, И даже каждая мелочь или отклонение от той трассы, по которой ты бежишь, turi įtakos tūkstančiam žmonių, kurie stovi už tave. будет влияние на тысячи людей, И которые nesvarbu, стоят kad tu за jų тобой. nematai. И не важно, что ты их не видишь. Už tavęs, už kiekvieno iš mūsų, už kiekvieno, За kuris ta- yra komandoje, За тобой, за каждым из вас, кто есть в командах, yra tūkstančių, kurie stovi ir laukia, стоят тысячи, которые стоят kol и tu ждут, pasiryši ir pasakysi taip. пока ты не будешь готов Ir ne сказать tik «да». tūkstančių žmonių, И не только тысячи людей, bet ir tūkstančių metų. но и тысячи лет. Nes bažnyčia Потому что церковь, jau tūkstančius metų nukelinėja susitikimą su Jėzumi. потому что уже тысячи лет откладывает встречу с Иисусом. Todėl bet koks auditas, Поэтому какой бы то ни был аудит, bet koks patikrinimas, какой бы то ни была проверка,
Ar bet kokią akistatą su Dievu, į kurią tu papuolė šiandieną. или встреча с Богом, в которую ты попал сегодня. Tai nėra į blogą, tai į gerą. Это не к плохому, это к хорошему. Tai parodo, kad tu esi vertas, Это показывает, что ты достоин, kad tu gali, что ты можешь, kad tave įdėta yra tiek daug, что в тебя вложено так много, kad šiandieną Dievas dirba su tavimi, что сегодня Бог с тобой работает, tam, kad tu išeitum į tas gatves чтобы ты вышел на эту улицу ir atskleistum šviesą. и явил свет. Ir tai yra gera žinia, kad šiandien pas mus yra auditas. И это хорошая новость, Aš что pasakysiu, сегодня kad аудит, dideli lūkesčiai, didelė viltis yra šitoje vietoje. что здесь огромная надежда на этом месте. Ir žinokit, aš labai myliu šitą bažnyčią. Ja Šitą audito очень- metu supratau, kad už ją kovosiu iki galo. Я люблю эту церковь, и я знаю, что я Ir буду aš tikiu биться за ateitimi нее šitos до vietos. конца. Tikiu ateitimi šios bažnyčios, tikiu jumis И я верю kiekvienu. в будущее этой церкви, Kiekvieno и будущее atskirai. каждого из вас. Ir kiekvieną iš jūsų galiu dengti. И буду покрывать каждого из вас. Pakilkit. Можете встать. Taigi aš kviečiu išeiti komandą, išeiti bažnyčią. Tie, kurie laiko save bažnyčios dalimi į priekį. Aš nuoširdžiai meldžiuosi už kiekvieną iš jūsų. Kad pažiūrėjai į savo širdį, pažiūrėjai į savo šitus 4 metus, kad kiekvienas iš jūsų pamatytumėt, ant kiek tai yra verta. Kad tiesiog dabar ateitų ta apreiškimo jėga, kad ateitų šviesa į jūsų gyvenimą, į jūsų dvasią ir jūs pamatytumėt, kiek daug tai yra verta, kiek stipriai tai yra neįkainojama. Transformacijos dvasia, transformacija tai yra vienintelis kelias pakeisti tavo gyvenimą. Nėra kito kelio, niekas nepasikeis. Niekas nepasikeis, jeigu nebūsi toje transformacijoje. Niekas tavo gyvenime taip ir nesikeis. Tik transformacijos dvasia. Tik transformacijos dvasia. Ji veda tave į tikrą pasišventimą. Ji sutapatina tave su Kristumi. Ir iš tavęs kalba Jis. Ir per tave iš tą pasaulį ateina Jis. Ir tu gali per save matyti, kaip Jis myli kiekvieną. Ir per save tu gali išgirsti liudijimą iš jo lūpų apie jį, apie dangaus karalystę. Liudyti stebuklus, liudyti galybę, liudyti išgydymus. Ne tavo jėgomis, bet jo transformacijos jėga į tave į tai nuveda. Jo transformacijos dvasia tave į tai atveda. Į tą susitapatinimą, į tą susiliejimą. Dieve, štai mes čia. Mes čia, mes norim to. Mes trokštam to. Mes norim tos kasdienybės kartu su tavimi. Mes trokštam matyti tave išsiliejantį per mumis. Aš sakau, grįžtamas ryšys kiekvienam. Aš sakau, lai šio audito metu kiekvienam ateis grįžtamasis ryšys. Lai kiekvienas galės pamatyti savyje tai, kas brangu. Tai, kas susikristalizavo. Tai, kas tikra. Aš sakau, lai kiekviename išliks tai, kas tikra. Lai kiekvienas pamatys tai, kas tikra. Kad tai daug daugiau. Daug daugiau. Daug daugiau. Tik tai, kas tikra, tik tai, kas tikra, tik tai, kas tikra, tik tai, kas tikra, tik tai, kas tikra,
tik tai, kas tikra, tik tai, kas tikra, išlieka lyg manyje. Tik tai, kas tikra, aš nekasdė, o negera. Tai pradėk trokšti transformacijos dvasios. Aš sakau, transformacija tai yra darbas su savimi. Nesvarbu, kad sustoji, nesvarbu, kokios aplinkybės, nesvarbu, jeigu kažkokios durys užsidrengia tau. Visiškai nesvarbu. Tau nereikia pradėti nuo nulio. Transformacija tai yra darbas. Transformacija tai yra darbas. Tik tai, kas tikra. Pradėk tiesiog sakyk, aš vėl ateinu. Aš vėl noriu. Aš noriu tikro skonio. Aš noriu tikro skonio. Aš noriu tikro Dievo. Aš noriu tik tai, kas tikra. Tik tai, kas tikra. Tik tai, kas tikra. Tik tai, kas tikra. Tai, kas tikra. Mes norim tikro. Šita vieta šaukiasi tik tai, kas tikra. Mes norim tai, kas tikra. Mes norim tai, kas tikra. Tai, kas tikra. Kas natūralu. Kas paprasta. Tai, kas aš esu. Tai, kas aš esu. Aš noriu tai, kas tikra. Kas paprasta. Kas paprasta. Tai paprasta, tai paprasta, tai paprasta, tai paprasta, tai yra tavyje, kiekviename iš jūsų tai yra, tai paprasta, ta laisvė, ta svajonė, jinai yra, ta laisvė, jinai yra, tai yra tai, kas tu esi, tu tiesiog esi. Grįžtamas ryšys, laikai pasimato. Tai natūralu tau. Tai natūralu tau. Tai paprasta. Aš sakau transformacija. Tai paprasta. Tai paprasta. Tu tai priemi ir eini, tai paprasta. Ir tai atmeta savaime atsiskiria viskas. Ir lieka tik tai, kas tu esi. Tik tai, kas tikra tavyje. Tik tikras Jėzus. Tik tikras pasišventimas, tik tikra meilė, tik tikra ugnis. Aš sakau tikra bažnyčia, aš sakau tikra bažnyčia, aš sakau tikra bažnyčia, aš sakau tikra bažnyčia. Savo širdyje per vaikus. Tik
vietą. Aš sakau, tebūnie auditas, tebūnie patikrinimas, nes tai atvers kas tikra, nes tai parodys kas tikra. Aš sakau transformacija, aš sakau transformacija, aš sakau transformacija. Visai nesvarbu, kur tu esi, visai nesvarbu, kur tu sustojai. Aš sakau, mes viena, mes dengiam vienas kitą, mes dengiamės vienas kitu, mes esam viena, mes esam viena. Aš sakau transformacija, aš sakau eiti iki galo, aš sakau eiti iki galo. Aš sakau pasikeitę gyvenimai, pasikeitę gyvenimai. Tiesiog būk atviras tam, taip paprasta. Tiesiog priimk, būk atviras. Sakyk, aš noriu, aš einu. Lai tai keičia mane, lai tai veda mane. Aš sakau, tai globalu, tai daug daugiau negu tu pats. Aš sakau, tai daug toliau negu tu pats. Aš sakau, tai tūkstančiam. Aš sakau, tai tūkstančiam. Atsakymai, išlaisvinimai, išgijimai. Aš sakau, paprasčiausiai atsakymai žmonėms. Paprasčiausiai kitoks požiūris. Aš sakau, tai kas tikra. Tūkstančiams į šitą žemę, tūkstančiams į gatves. Laisvė žmonėms, atsakymai, sprendimai, kitoks požiūris, galimybės. bažnyčia, aš kreipiuosi į jūs, tiesiog gavau progą kalbėti, tiesiog sakau, peržiūrėkit paaukojimų temą. Aš žinau pats, kai mesdavau iš inercijos, mesdavau iš nuoširdžią auką.
žinau, kai neduodavau visiškai, tiesiog suprasdamas, kad aš esu godus ir užsidarius širdis. Tiesiog laikas peržiūrėti veiksmus. Ir žinot, aš turėjau auditą, aš buvau mokesčių inspekcijai, mane iškvietė už 4 metus, aš turėjau duoti ataskaitą. Ir pasakysiu, man baigėsi viskas gerai, bet aš mačiau vieną dalyką, tiesa yra tiesa ir mokesčių inspekcijai. Suprantat, Dievas jisai pakelia visus pelus, grūdus atskiria ir jisai duoda šansą. Ir aš žinau, kur aš dariau klaidas, aš tiesiog man davė laiką pasitaisyti, tiesiog viskas, Dievas yra šviesos Dievas. Ir būtent bažnyčiai, būtent paaukojimų, sfera, aukų, dešimtinės, Dievas nieko netiminėja iš žmonių, jis tiesiog siūlo turėti tiesą, gyventi pagal tiesą. Ir būtent aukos, paaukojimai tai yra Dievo gyvenimo būdas. Ir tiesiog tai yra įdėta į mus, bet pasaulio dvasinai viskas stengiasi, tai yra mamonai, stengiasi žmoniją kontroliuoti būtent per pinigus. Ir būtent laikas dabar peržiūrėti namie būtent savo vertybės, ant ko pastatytas tas pamatas, būtent finansinė sfera, ant ko jinai stovi, ant kokių principų. Ir dažniausiai, žinokit, kaip sakyt, yra dalykai, kurie įsirašo į mūsų smegenys nuo vaikystės. Ir yra toks įdomus dalykas, atmintis iki 3 metų yra nesąmoninga. Ir mane tai nustebino, kai aš tai sužinau ir aš supratau, dėl ko mane kankino kai kurie sapnai. Tai būtent yra įrašoma per situacijas, įrašomi dalykai į atmintį. Ir žmogus pagal tai gyvena nesuprasdamas, kad jis jau yra užkoduotas nuo vaikystės iki 3 metų. Ir būtent vertybės taip pat formuojamas tuo metu. Ir finansinė sfera lygiai taip pat godumas, dosnumas irgi formuojama. Ir aš žinau ant savo kailio, kai mane mokinau nuo vaikystės, kad nesidalink, neduok, spausk, laikyk. Ir aš kviečiu jūs tiesiog laisva valia, kas norit, aukokit viešpačiui, kas nenorit, neaukokit. Nieko nedarykit be meilės jam. Būkit laisvi. Mes surinksim dabar paaukojimus. Ir šitoje vietoje yra iš tikrųjų išgydymo patepimas. Ir jeigu reikia kažką maldos dėl išgydymo, išeikite į priekį ir tarnautojai prieis pasimelsti. Ir aš, dangiškas Tėve, aš dėkoju tau už šitą laiką, už tas aukas, už tavo Jėzaus auką. Mes dėkojame tau, kad tu atveri savo malonę šitoje vietoje, gydai žmonių širdis. Dėkojame tau, Tėve, Jėzaus Kristaus vardu. Amen.
geras. Jėzus geras. Būkit palaiminti visi.